tik su Labas susisakyk nemokamus neribotus Facebook'o gigabaitus. Turim! Jūs Labas, aš tai dėsiu. Greta praradai, Greta. Tai Labas visiems. Kas čia yra iš tikrųjų? Nemeluok, Stonkuvienai, nemeluok. Kelių metų praradai nekantrybę. Dar nepraradai? Ačiū Dievui! Aš visada norėjau būti dainininku. Man žiauriai fainiai. Na, aš žinau, kad tai labai seksualu ir patinka merginam. Ne! Čia, nu, tai jau kvien. Pažiūrėk, nežiūrėk. Trys. Trys, du, vienas.